Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandien grįžau su dar vienu nauju video, šį kartą istorijos iš pasaulio. Apie šią istoriją, arba tiksliau žmogų, sužinau iš Count Dankula kanalo Mad Lads ir visiškai apie jį pamiršau, iki kol prieš mėnesį ar kelis neperskaičiau straipsnį apie jį ir apie tiksliau jo mirtį. Tai yra apie vyrą, kuris nesiprausė ne kelias dienas, ne kelias savaitės, ne kelius mėnesius, o daugiau nei 60 metų. Ir žmonės jam davė pravardę nešvariausias žmogus, arba nešvariausias žmogus žemėje, arba nešvariausias vyras žemėje. Nu, žodžiu, nešvariausias iš nešvariausių. Ir įdomiausia tai, jog jisai tai darė ne dėl to, jog norėjo būti žinomas, o dėl jo paties noro ir tam tikrų įsitikinimų. Kas man asmeniškai padarė šią jo istoriją dar įdomesnę. Ir kadangi tai yra istorijos iš pasaulio, gan trumpa istorija, be ilgų kalbų pradėkime. Amu Hadži, arba vietinių vadinamas Dėdė Hadži, gimė 1941 metais ir gyveno Dežgah kaime, Farso provincijoje, Irane. Ir aš per šį video turbūt nelabai gerai ištarsiu miestų pavadinimus ar netgi patį vardą. Amu Hadži. Rašosi štai taip, pilnas jo vardas, ar tiksliau jo pravardė. Ir paprastai Irane ši pravardė dažniausiai duodama pagyvenusiems žmonėms ir yra naudojama kaip senuolis arba oldtimer. Mėginau ieškoti daugiau informacijos apie jo tėvus ar ten tą pilną gimimo datą, tačiau visus straipsnius, kuriuos aš skaičiau, visus video, kuriuos aš žiūrėjau, dažniausiai visa informacija kartojosi. So sorry, nebus šis video labai įsamus ar turbūt ilgas, tačiau stengiausi surinkti visą informaciją, kuri yra pateikta internete. Tačiau nuo pat pradžių žinau, jog Amu Hadži gyveno gan įprastą gyvenimą. Jis turėjo šeimą, jis turėjo draugų ir netgi paauglystėje buvo susituokęs. Tačiau daugelis vietinių pranešė, jog Amu vaikystėje, paauglystėje patyrė daugybę emocinių nesėkmių, problemų. Ir emocinės nesėkmės būtų tokios kaip nusivylimas, sielvartas, širdies skausmas ir apskritai nesėkmingas gyvenimas. Galbūt jis kilo iš skurdžios šeimos, galbūt pačioje šeimoje nebuvo viskas gerai, galbūt jis neturėjo tiek daug draugų, kaip mes visi turbūt norėtume. Galbūt jisai buvo tiesiog kitoks nei visi. Tačiau dėl šių visų dalykų, kaip ir sakiau, nėra labai puikiai žinoma, kas būtent buvo negerai. Tačiau kai jam sukako 20 metų, jisai išsiskyrė su savo žmona ir tai jį visiškai sužlugdė. Ir nuo tada jisai savo pažadėjo, jo gyvens klajoklišką gyvenimą netoliese esančiose dykumos lygumose ir nuo tada jam išsivystė hidrofobija. Amu tvirtino, kad vos tik panirdavo į vandenį, jam pasidarydavo bloga, todėl jis stengėsi vengti maudytis kaip tik galėjo. Ir nuo to laiko, 20 metų, savo likusias dienas Amu praleido dykumoje, ieškodamas maisto ir šiltos pastogės. Na, nepasakyčiau, kad ta vieta, kur jisai nakvodavo, turi iš vis pastogę. Esmė tame, jog jisai buvo išsikasęs duobę, kurioje ir praleisdavo kiekvieną savo naktį. Ir kaip Amu aiškino, jog miegojimas duobėje jam reiškia vos ne kaip giliausia ryšio palaikymo su gyvenimo tikrove. Jo žodžiai, ne mano. Kai kurie vietiniai gan dažnai susitikdavo su Amu besivaikščiodami po kaimo keliais, pakraščiais. Ir po kurio laiko daugeliu jam kaip ir pagailo Amu, todėl visi susibūrė, pastatė jam tokią kaip trobelę, kaip namuką. Man tai bent jau panašu į kokį rūsį ar sandėliuką. Tačiau bent jau Amu turėjo kažkokią tai pastogę. Vietiniai tikėjosi, jog pastatė šį namuką, Amu bent jau naktimis gerai išsimiegos. Ir nors ir Amu tikrai vertino jų tokias pastangas, jisai vis vien rinkosi miegoti savo duobėje. Nebent būdavo labai jau per šaltą, tada jis jau įeidavo ir išsimiegodavo tame namuke. Ir Amu po kiek laiko visiškai įsipatogino taip gyventi. Jisai turėjo kur gyventi, savo duobę ir atseit namuką. Jisai visiems buvo socialus, jisai visiems bendravo su vietiniais kaimo žmonėmis ir paaugliais ir vaikais ir tiesiog šiaip turistais, bet kažkaip tai gyventi reikia. Valgyti kažką tai reikia jau kiekvieną dieną. Ir oh my god,
Let me tell you something, let me tell you something. Kadangi jisai niekur nedirbo, suprantamai, tai ir neturėjo pinigų, kaip nusipirkti kažkokio tai maisto. Ir dykumoje nėra labai didelio nemokamo maisto pasirinkimo. Ir vietoj to, jog jisai statytus pastus, ar kažkaip tai medžiotų, gaudytų dykumos gyvūnus, ten, kad ir kas ten gyvena, jisai vietoj to rasdavo negyvus gyvūnus. Tokius kaip kiaules, ežiukus ir bet kokius kitus padarus ir juos valgydavo. Šiaip iš dalies tai kaip ir skaitytųsi nemokamas maistas. Ir kaip aš skaičiau, tos dvi selenos buvo kartais šviežios, kartais nelabai, kartais jau pradedančios pūti, tačiau amu tai nerūpėjo. Ir aš nemačiau niekur iš video, aš neskaičiau straipsniuose, jog būtų parašyta, jog jisai kažkaip tai mėgintų apdoroti tą mėsą. Tai yra virti, kepti, kažkaip tai kažką tai su tą mėsą daryti. Kai buvo rašoma ir sakoma, jog jisai tiesiog pasimdavo ir tiesiog ją valgydavo. Va taip, tipo am. Ir visio, ir sotų. Ir dar vienas keistas dalykas su jo mityba, jog nors Amu ir turėjo tą hidrofobiją, jisai vis vien tikėjo, jog kiekvienas žmogus kiekvieną dieną turi išgerti kuo daugiau vandens ir jog tai yra labai gerai žmogaus sveikatai. Na, taip, jis gan iš dalies yra teisus. Tačiau Amu stengdavosi išgerti nuo 5 iki 10 litrų. Vandens per dieną, o tai yra kažkur tai apie 3, 4, 5 kartus daugiau, negu rekomenduoja mitybos specialistai. Ir aš įsivaizdavau, jog jisai gėrė gan, na, tyrų, šviežią vandenį. Ne, jisai gėrė lietaus vandenį. Bet Greta, taigi lietaus vanduo ir yra šviežias tyras. Jisai gėrė tą vandenį iš senos surudėjusios mašinos aliejaus skardinės. Su visais tais rūdžiais, su visais tais nešvarumais, su viskuom. Ir kaip sakiau, jisai mėgindavo išgerti minimaliai apie 5 litrus vandens. Tai kročio, ne vanduo, o rūdžiai, suodžiai ir visoks kitas šūdas. Tad taip, Amu tikrai turėjo gan įdomų gyvenimo pasirinkimą. Kaip gyventi, kur gyventi, ką valgyti, iš kur vandenį gerti. Tačiau bėgant metams, Amu tapo gan savotišką atrakciją aplinkui esantiems to kaimo žmonėms. Ir beje, Dogan populiacija, bent jau kiek aš žiūrėjau ruošdama šį video, šiuo metu yra apie 268 žmonės. Bet turbūt, kai rašė vietiniai kaimai, tai ne vien tik tai tas kaimas buvo, bet ir ten tie visi kiti. Galbūt šiek tiek toliau arčiau gyvenantys, tai turbūt buvo atrakcija daugiau nei 300 žmonių. Ir tada paskui jau visame pasaulyje. Ir žinoma, labiausiai tai paaugliams ir jaunesniems suaugusiems patikdavo pabendrauti su Amu. Ir kaip ir sakiau, nors ir vietiniai jam pastatė tą namuką, jisai gan retai tenais nakvodavo. Ir jisai niekados neimdavo iš žmonių maisto. Jisai visą laiką susirasdavo savo. Tačiau, kai tik tai jam duodavo cigarečių, jisai labai mielai ir labai dėkingai jas priimdavo. Nes tai buvo vienintelė, taip sakant, pramoga, kuri Amu sau leisdavo. Ir žinoma, gavęs tas cigaretės, jisai nedelsdamas buvo matomas surūkantis arba po 3, arba po 5 cigaretės iš karto. Jis į bečią druskėlį, nu. Bečią bozį bečią, jis į bečią bozį išmykų. Te šiabdan bekeš? Begum, šitai kūrį gyrum bė aš. Gyrės ne, ai ne bekeš? Nuhare, ai, ai ne bekeš bekeš. Si, ūdinio tau, vėliau nekūnį. Ir kaip mums sakė, jeigu jisai galėtų, tai rūkytų kiekvieną dieną ar kiekvieną valandą. Tačiau žinoma, ten tie paaugliai, ten tie visi saugia, neprivaišins jo kiekvieną dieną. Bet Amu rado alternatyvą. Amu kiekvieną dieną vaikščiodavo po dykumą, nes, na, ką daugiau daryti jam kiekvieną dieną. Ir arba ieškodavo maisto, arba ieškodavo šviežių gyvūnų išmatų. Jep. Ir kai rasdavo, jisai įdėdavo tas
tą šviežią mėšlą į surūdijusį automobilio išmetimo vamzdį, jį uždegdavo ir kaip bonga rūkydavo, traukdavo. Su amu nesiprausė, valgė dvieselėną, rūkė išmatas ir gėrė surūdijusį vandenį. Tai galite įsivaizduoti, kaip atrodė jo visi organai. Mm. Amu paprastai dėvėdavo dešimtmečio senumo skudurus, kurie buvo padengti purvu ir dulkėmis. Kaimu atsiguldavo nusnūsti dienos metu, daugelis praeivių tiesiog išsigąsdavo. Nes būtent dėl jo išvaizdos ir dėl jo rūbų, kai žmonės tiesiog, na, eidavo savo keliu ir galvodavo, jog tai tiesiog akmuo, kartais arba netyčia užlipdavo ant jo, užmindavo ant jo, arba kai jisai tiesiog sujudėdavo, na, įsigąsdavo, nes galvodavo, kad ten tiesiog akmuo. Na ir čia paprastai turbūt, na, tiesiog vasaros metu, nes žiemagi tai turėjo kažkokių tai kitokių rūbų, ne? Ir kaip skaičiau žiemos metu, jisai tikrai rūpinosi kaip nesušalti. Jisai dėvėjo seną iranietišką kovinį šalmą, kad nesušalt. Aš kuo daugiau, kai klausiau to video countdown call, tuo labiau negalėjau patikėti, kad toks žmogus iš vis egzistuoja. Ir kaip jisai pats samu sakė, nesididžiavo savo išvaizdą, tačiau jisai visien gan dažnai pasitikrindavo, kaip atrodo. Jisai turėjo tuos nulaužtus mašinų šoninius veidrodėlius. Arba tiesiog paprasčiausiai nueidavo, prieidavo prie mašinų stovinčių ir taip tam pasitvarkydavo, kas jam reikia. Kai jam atrodydavo, jog jisai turi per daug plaukų ar per ilgą barzdą, jisai apkarpydavo kabutėse tuos plaukus, uždegdamas, na, pagaliuką ir taip apdegindamas tą visą perteklių plaukų. Ir atleiskit, aš negaliu pasakoti šią istoriją apie šį žmogų tiksliau nesijuokiant pačiai. Na ir dar vienas išradingas amų būdas, kaip save jisai prižiūrėjo, tai jog jisai kabutėse maudėse dūmuose, jog apsivalytų. Bet dėl to jo oda būdavo padengta suodžiais ir puliais. Man regis, tie puliai būdavo pagrindę nuo to, jog jisai apsidegindavo save, atseit besikarpydamas plaukus. O jau nagai gražumo... Nu, man turbūt pačiai reikėtų patylėti. Nepaisant to, jog amu buvo šiek tiek atsiskyrėlis, jisai buvo visien labai draugiškas. Bet kokiems lankytojams ar šiaip praeiviams, jisai, na, su jais visą laiką pasisveikindavo, pabendraudavo ir netgi mielai nuvesdavo ir aprodydavo, kur ir kaip jisai gyvena. Ir taip pat jisai mėgdavo duoti žurnalistams interviu. Vienintelis dalykas, ko amu nemėgo, tai būdavo klausimai, kodėl jisai nesimaudo, ar pasiūlymai, jog jam reikėtų nusimaudyti, išsiprausti. Ir dėl tokių klausimų amu kildavo pykčio priepuoliai ir jisai po to po jų tiesiog atsisėsdavo ir tylėdavo. Nebendraudavo su lankytojais ar žurnalistais, norėdavo, kad jie paliktų jį ramybėje. Ir taip nebendraudamas, na, jie taip ir tiesiog, na, išeidavo galų gale. Na ir kadangi jisai niekados pats apie tai nekalbėjo, ar tiksliau, kad agresyviai reaguodavo į šiuos klausimus, galima iš dalies, na, gal suprasti, jog jisai tikrai turėjo kažkokių tai gilių psichologinių problemų. Ir galbūt tai neturėjo jokio sąryšio su vandeniu, galbūt tai yra kažkas tai daug giliau susiję. Kad ir kaip atrodo, jog nepatogiai gyveno, amu vis dėlto mėgo savo gyvenimą. Jisai sakė, kad klajokliškas gyvenimo būdas atnešė jam laisvę ir laimę, nes jam nebereikia rūpintis tam tikrais rūpešiais susijusiais su materialiniu pasauliu. Taip pat amu tikėjo, jog būdamas padengtų purvu, suodžiais ir daugiau, jam padėjo taip ilgai išgyventi ir nesusidurti su rimtomis infekcijomis ar ligomis. Arba kaip countdown killa sakė, tai jisai turbūt smirdėjo taip, jokie mikrobai nenorėjo prie jo lysti. Kaip sakiau, amu išsiskyrė, kai jam buvo 20 metų ir daugelis mane ar tebe mano, jog tokį gyvenimo kelią jisai pasirinko būtent dėl to. Ir nors ilgą laiką jisai nieko neturėjo, jisai naudojosi žurnalistais kaip būdą save reklamuoti nevedusiams moterims. Ir kaip skaičiau viename straipsnėje, jisai laikėsi celibato iš pat pradžių, tačiau matyt pasijuto gan labai, na, vienišas ir nusprendė susirasti panelę, kompanionę, šiaip žmoną netgi.
Ir amu per interviu, na, tipo savo profilyje, jisai teigia, kad jis yra talentingas, tiksliau mokantis išgyventi bei prisitaikyti bet kokioje situacijoje ir ieško su kuo pasidalintų savo dviejų miegamųjų duobe. Suprantama, niekas neatsakė į jo tokį skelbimą, tačiau amu niekados nebuvo vienišas. Jį gan dažnai lankydavo vietinį ir netgi, kaip skaičiau, jo paties šeima. Ir kaip sakiau, jisai, na, turėjo šeimą, turėjo tą buvusią žmoną, galbūt netgi vaikus, nebuvo niekur rašyta. Ir iš tikrųjų, amu netgi pats nekalbėjo apie jokius vaikus, nors, kaip ir sakiau, jisai buvo susituokęs paauglystėje, išsiskyrė, kai jam buvo 20 metų, tai galbūt per tuos 4 metus, na, turbūt tikiuosi susitokė, kai jam buvo 16. Nežinau, kaip ten vyksta su tais visais įstatymais, nesmė, bet, ja, amu nebuvo vienišas. Na, visiškai vienišas bent jau. Ir kaip sakė Mark, tas Cam Dankula, kurio žiūrėjau, jog galbūt dėl to, kad jisai vis dar turėjo su kuom bendrauti, tai užkirto kelią daug staigesniam amu psichinės sveikatos pablogėjimui. Kad ir kaip jisai džiaugiasi savo gyvenimu ir tai, kad negyvena materialistiškame pasaulyje, tik vienam žmogui reikia kito žmogaus, kito bendravimo, kažko tai, kad visiškai neišprotėt. Grįžkime prie tų visų maudymosi dalykų. Ir geriausiai apskaičiuota, arba tiksliau, kaip jisai, nuo kada jisai primažino praustis, maudytis, tiesiog būti vandenyje, yra nuo 1954 metų. Ir kartais jam tekdavo kovoti, jog taip išliktų. Paauglių grupės iš vietinių kaimų stengdavosi pagrobti amu ir priversti jį išsimaudyti, tačiau amu visą laiką pavykdavo, na, išsisukti, pabėgti nuo jų ir grįžti į savo, taip sakant, namus arba į tą lušnelę ir užsidaryti keliom dienom bent jau. Dėl šių visų jo tokių pastangų, jisai oficialiai buvo pripažintas purviniausiu žmogumi pasaulyje, arba nešvariausiu, arba labiausiai smirdančiu žmogumi pasaulyje. Kadangi jisai nesimaudė daugiau nei 60 metų. Tai yra nuo maždaug 1957-62 metų iki pat prieš jo mirtį 2022 metais. Tai matyt, nuo 1954-57 jisai mažino ir tada nuo 57 ar 62 jisai visiškai nesimaudė. Sunku pasakyti, iš tikrųjų. Taip pat daugumoje straipsnių buvo minimas kitas žmogus, kuris irgi, na, turėjo pirmasis, kuris turėjo šį tokį vat rekordą. Jo vardas buvo Kailash Kalau Singhas. Ir tai buvo Indijos guru, kurio šiaip vardas paprasčiausiai būtų Kailash Singh. Ir šis guru atsisakė maudytis, kadangi kai kurie indų kunigai, priest buvo parašyta, jam pasakė, kad jei jis nesimaudys, jo žmona galiausiai pagimdys jam sūnų. Ir dėja po 35 metų ir po 7 dukterų jisai nusprendė pasiduoti ir pagaliau išsimaudyti. Tačiau skaičiau 2009 metų Hinduist Times pranešė, kad Kailash Kalau Singh iš kaimo esančio už šventojo Varanasio miesto nesiprausė daugiau nei 30 metų bandydamas padėti išspręsti visas problemas, su kuriomis susiduria tauta. Jisai atsisakė vandens ir pasirinko tai, ką jis pavadino ugnies vone. Kiekvieną vakarą, kai susirinkdavo kaimo gyventojai, kalų, uždegdavo laužą, rūkydavo marihuaną ir atsistojęs meldėsi viešpačiui Šyvai, tai buvo rašoma tame laikraštyje. Buvo pranešta, kad Kalau yra pasakęs, tai panašu į vandens naudojimo besimaudant vonioje. Ugnies vone padeda sunaikinti visus mikrobus ir infekcijas organizme. Nieko neprimena? Ir aš nežinau, ar amu pats išrado šį tokį metodą, ar iš kažkur tai išgirdo ir pradėjo naudotis. Tačiau jeigu net keli žmonės pasaulyje naudojo šį būdą ir gan ilgai išgyveno, galbūt reikėtų čia šiek tiek daugiau pasidomėti apie tą visą ugnies dūmų vonę dalyką, ne? Bet žodžiu, nepaisant amu nehigieniško gyvenimo būdo, jisai išgyveno 94 metus. Ir pats įdomiausias dalykas, kai aš perskaičiau šį straipsnį, aš galvojau tiesiog savo, na, paties mirtim mirė ir turbūt taip ir buvo, tačiau
Pirmą kartą per 60 metų jisai mirė praėjus keliems mėnesiams po maudimosi įtikintas kaimo gyventojų. Nu, blemba. Ir daugelis turbūt kaip aš spėlioja, kad kažkaip tai yra vis dėlto susijęs su tom maudynėm. Nu, aš nežinau. Moksliškai nepaaiškinsiu, spiritiškai irgi nepaaiškinsiu. Nu, žodžiu, niekaip nepaaiškinsiu. Nu, bet nereikėjo jam maudytis, galbūt dar išgyvenęs keletą metų, ne? Bet štai tokia įdomi Amu Hadži gyvenimo istorija. Ir gaila, jog mes nežinome daugiau informacijos apie jį, kaip tarkim, kur jo šeima, kur jo žmona, ar jisai turėjo vaikų, kaip jisai įgyjo tą visą fobiją, kaip jisai mirė po kelių mėnesių nuo savo pirmojo dušo. Kaip atrodė jo vidaus organai, man čia irgi gan visai įdomu. Ir tiesiog yra daugybė klausimų, kurio, žinoma, norėčiau atsakymus gauti, bet jie jau šio žmogaus, kaip jau keli metai, nebėra. Ir nemanau, kad jisai būtų apsilankęs ligoninėje ir davęs, na, daktarams atlikti tyrimus ant jo. Bet tokiu žmogu iš tikrųjų reikėjo tirti ir stebėti. Nes su tokia dieta, su tokio gyvenimo būdu ir taip ilgai išgyventi, nu čia kažkas tai tikrai neįprasto. Bet, ką manote jūs? Palikite visas savo išvadas, nuomonės komentaruose. Aš kaip visą laiką skaitau kiekvieną jūsų komentarą. Na ir šiandieną tiek. Ačiū už jūsų visų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!